ką, sveiki draugai. Darau video apie Parkside žirklės skardos. Pirkau Lidl, aišku. Tai vat, noriu parodyti, kaip dirba skardų žirklės. Patiko, kad kaina gera. Komplektacijai yra datėlių, raktas, knygutė ir aišku pats įrankis. Tai va, šiandien bandysim atpjauti šitokią skardą. Įrankis jau čia su akumuliatorium. Pabandžiau kirpti, tai kerpasi gan tikrai lengvai. Tai va dabar pabandysiu jums pademonstruoti, jeigu pavyks su viena ranka, kaip eina per bangas, sakykime, nelygią skardą, kai reikia atpjauti ir panašiai. Gerai, bandysiu. Na va, žiūrėkim, kaip gražiai pjausto. Jauna tikrai greitai. Tai va, ar vertas pinigų? Tai manau vertas, nes kitus žiūrėjau. Toks skardo žirklės kainuoja beveik 300 eurų. Tai va, šitas Lidl kainavo 69 eurus. Tai va, draugai, tikrai verta, jeigu užsiiminėjat kažkokiais skardos darbeliais. Tai tokia kaina nėra tikrai kosminė. Tai va, išbandžiau, realiai viskas gražiai eina, tai rekomenduoju, jeigu kas norėsite įsigyti, įsigykite, aišku. Tai va, bandau pjauti toliau, nefilmuosiu, tai kas lauksit mano garažo video, tai sulauksit jau greitai naujo video apie stoko skardą. Tai va, draugai, kol kas, ačiū, kad žiūrėjot, spauskit laiką, jeigu patiko, prenumeruokit kanalą mano.